Aš tūzantį kartų sakiau savo draugui, mes geri, mes galingi, mes šiandien laimėsim, jis sakė nevelnio. Ir aš tūkstantį kartų buvo teisus, bet geriau negyvent, negu visai netikėt, yeah. Nenuleidžiam galvos, net jeigu mums nesiseka, 9 kartus iš eilės, ir mes neiš tų, kur pralaimi dar ne. Jei žaidi tik šachmatais ar vadartais, juk būna, kad kartais lieki vienas be draugo ir jauti, jog kažkas tave saugo. Mes per vieną naktį didelį užaugom ir mes galingi iš naujo. Yeah!